Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trečiadienį Alytaus mieste žiedinėje sankryžoje ties poliklinika susidūrė 2 moterų vairuojami automobiliai. Nelaimė įvyko apie 10:30. Iš Vilties gatvės išsukusį ir žiedu važiavusį BMW taranavo naująją gatvę važiavęs merginos vairuojamas Audi A4. Po susidūrimo Audi automobilis užšoko ant šaligatvio ir sustojo prie pat pėsčiųjų tako. Avarijos metu nukentėjo ir šoką patyrė Audi vairuotoja, dėl to jai teko iškviesti medikus, kurie nukentėjusioje išvežė į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Kartu važiavusi keleivė nenukentėjo. Sužalojimų nepatyrė ir BMW vairavusi moteris, abi vairuotojos buvo blaivios. Eismo įvykio metu apgadinti abu automobiliai, iš BMW išsiliejo skysčiai. Pirminiais duomenimis eismo nelaimė įvyko dėl Audi automobilio vairuotojos kaltės. Įvykio vietoje dirbo 2 policijos ekipažai. Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.